Labą dieną, esu Donatas Brikas ir vakar Vilniuje pirmą kartą vedžiau seminarą Impulsas naujiems iššūkiams. Klausimas, kam aš vedžiau tą seminarą? Ogi Lietuvos žmonėms ir pati mintis man kilo todėl, kad aš pats kovo pabaigoje lankiausi Anthony Robbins'o seminare ir ką svarbiausia parsivežiau iš to seminaro, tai norą pasidalinti tą energiją, to pozityvumu ir tomis technikomis, kad žmonės gali išgelbėti save, gali išgelbėti aplink save esančius ir pasiekti gyvenime naujų rezultatų, naujesnių, geresnių rezultatų, priimti iššūkius ir pakelti savo standartus. Taigi, šiame seminare aš ir dalinuos tą energiją, tomis technikomis, kaip nugalėti baimės, kaip nugalėti įsitikinimus, jos taip paimti ir išmesti tie, kurie jums trukdo. Ir vakar Vilniuje, žinoma, gavau tikrai nemažai grįžtamą ryšį. Daugelis žmonių seminaras patiko, tarp kitko patiko visiems. Bet gavau grįžtamą ryšį, ko dar žmonės norėtų iš tokio seminaro. Ko dar jiems trūko, ko reikėtų stipriau padaryti, kas jiems labiausiai patiko. Taigi todėl gera žinia šiauliečiams, klaipėdiečiams ir kauniečiams, kad Šiauliuose jau šiandien, Klaipėdoje rytoj ir Kaune penktadienį seminaras bus patobulintas. Ir jis bus dar geresnis, jame bus dar daugiau motivacijos, todėl jūs nepraleiskite progos ir ateikite. Kitas klausimas. Kodėl aš darau tą video ir kodėl žmonės neina į tą seminarą? Taigi šitas video visiškai atviras. Aš galvoju, ką jūs dabar žiūrėdami tą video, ką jūs galvojate. Tai aš neturiu laiko. Tai gera žinia jums ta, kad pasaulis labai keičiasi. Ir jeigu anksčiau žmonės galėdavo sakyti, neturiu pinigų, turiu kažkokį deficitą, dar kažką, dabar dažniausiai žmonės randa tokį pasiteisinimą, kad aš neturiu laiko. Laiko turi visi vienodai. Aš turiu 24 valandas, jūs turi 24 valandas, Jurgita, kuris stovi už kameros, irgi turi 24 valandas. Tai klausimas, kaip mes tas 24 valandas paskirstume. Ir tai yra jūsų pasirinkimas. Žinoma, jūs galite, pavyzdžiui, klaipėdiečiai, jūs galite pasižiūrėti valandą su Rūta. Tuo laiku, kada galite ateiti pas mane į seminarą. Kauniečiai, tuo laiku galite pasižiūrėti Vyrai gali, kažkokia yra laida, aš pasidomėjau specialiai TV programą. Tai kauniečiam jau yra geriau, po to filmu jūs tikriausiai tapsit motivuoti ir daug galėsit. Po valandų su Rūta, ten priklauso nuo temos, jūs irgi galbūt kažką galėsit. Bet aš jums duodu 500% grąžinimo garantiją, kad pas mane seminare jūs sužinosite ir gausite daug daugiau naudos, negu iš valandos su Rūta ir iš Vyrai gali laidos. Taigi va, tai dėl laiko tai yra jūsų pasiteisinimai. Jūs arba žiūrite televizorių, arba ateinate pas mane į seminarą. Kitas dalykas, jūs neturite pinigų. Žmonės taip mėgsta teisintis. Kam čia išlaidas? Seminaras kainuoja 20 litų. Ir aš galvoju, kad pirmą kartą aš darau tokį video, kada sakau, suprantu, pas mus į seminarus dažnai eina verslininkai, žmonės, kurie turi tam tikrų ambicijų, jie nori kažko pasiekti, tai 20 litų ir yra per pigus seminaras. Ką galima sužinoti už 20 litų? Tai aš pasakysiu atvirai. 20 litų kainą mes padarėm ne dėl to, kad tai seminaras pigus, kad jis neturi vertės, jis turi kaip tik labai daug vertės, jame yra labai daug motivacijos, labai daug energijos, labai gerų technikų, bet mes 20 litų padarėm todėl, kad daug daugiau žmonių ateitų ir netgi tie, kurie negali susimokėti 100 ar 500 litų, gauti tos energijos, kad kitą kartą jie ateitų į brangų seminarą. Ir beje, tame seminare bus pristatyta Anthony Robbins programa, UPW 2015, į kurį seminarą mes būtent per šį seminarą Impulsas naujiems iššūkiams ir pakviesime, duosime jums super pasiūlymą, kuriame jūs sutaupysite net ne 20 litų ir tai bus jums impulsas priimti naujam iššūkiui ir nuvažiuoti 2015 metais į Anthony Robbins'o seminarą. Ir aš suprantu, kad aš galiu pakviesti, važiuokit į Anthony Robbins'o seminarą. Kas tas Anthony's Robbins'as? Galbūt jūs jį ir žinot. Ko aš ten turėčiau važiuoti. Taigi tas seminaras yra skirtas ir tam, kad aš supažindinčiau, parodyčiau, pasidalinčiau tuom, ką aš patyriau, ką aš pakeičiau ir tai perduočiau jum, o jūs savo ruoštų perduotumėt savo aplinkai ir pasaulis nuo to taps tik gražesnis. Taigi iki susitikimo seminare Impulsas naujiems iššūkiams.